Ankstesnėme epizode pasakojau, kaip išdraskiau aš prietaisų skydelį. Ir čia viena iš šitų dalių, kur yra sulūžus. Ta pačia nulūžus. Ir kadangi aš dėsiu šiek tiek kitokius prietaisus, tai nutariau aš pagaminti naują. Visiškai naują. Iš presuoto kardono išsipjoviau va tokį šabloną. Ir pasižiūrėjau, kad jisai tiktų ten gerai į tą prietaisų skydelį. Susižymėjau, kaip čia turėtų atrodyti tos skylės. Vieną pabandžiau užsigręžti. Na ir tada dariau jau galutinį. Na, o tą galutinį išpjoviau iš fanieros, išgręžiojau. Atrodo paprastas visiškai dalykas, bet dirbau 2 vakarus ir dabar dar po dažymo reiks laukti, kol pilnai išdžius. Bet šiaip vaizdas gavosi toks simpatiškas. Nors vaizdas ypatingai nepasikeitė, bet radau aš visus galus. Veikia mano ir šitas šviestuvas, ir kubrike šviesa. Čia šviesa. Žodžiu, viskas labai puiku. Dabar norėčiau pamatuoti savo gaminį šitą panelę. Kol dar neįdėjau aš visų prietaisų. Reikia pabandyti, ar jinai čia iš vis įlenda ir tinka. Kažko tai nelabai čia noriu jinai lyst. Va. Įlenda. Tik vat negražus tarpiukas čia gavas toksai. Šiaip kaip ir tinka. Nelabai tinka, nes va tas vat kampas uždengia dalį skylės. Arti vat štai šito kampo va čia ir gali būt, kad trukdyt gali įstatytą prietaisą. Na dar kartą va maždaug va čia va reikia va nupjauti šitą kraštą, kad tilptų į prietaisų skydelį. Taip va apipjoviau tos pakraščius. Iš vidaus čia nėra taip gražu, bet svarbu, kad atrama būtų tiem prietaisiukam atsiremti. Na ir galim pabandyti įstatyti dabar į vietą. Vietą įsistato. Dabar jeigu dar tilptų ir tas buzeris su šviesa į kampą, telpa kuo puikiausiai. Tai dabar dar reikėtų kaip nors pasižymėti iš anos pusės pragręžti skylutės į varžtukam prisukti. Nors 2, jeigu ne 4. Va kaip čia atrodo iš vidaus. Viskas atrodo neblogai, tik tai kaip tuos varžtukus čia pasižymėti ir kaip čia juos prisukti. Norėčiau šitos pusės, kad ten nieko nebūtų. Tai nežinau, nepavyks čia man turbūt taip lengvai. Vis tik tai sugalvojau, kad pagal senąją panelę lengviausia pasižymėti skylutės, tai sugrėžiau va mažutės skylutės kampuose. Padidinsiu jas iki didesnių, kad ten laisvai tas varžtelis praeitų. Na, po visų matavimų, grėžiojimo, čia paviršiai šiek tiek susibraižė, tai nudažysiu dar kartą. Na, liko dabar toksai, sakykime, paprastas darbas. Sudėti viską va čia. Turiu va šitos senus prietaisus ir turiu 2 naujus. Šitie senieji tai pakeis šitą ir šitą. Man nepatiko, kad temperatūra čia Fahrenheitais, nieko aš nesuprantu.
O čia tai tiesiog lemputė. Jis nieko neindikuoja, tik tai turėtų užsidegti, kai tepalo slėgis per mažas. Bet ir tai neužsidegdavo, nes daviklis ten visai kitoks įdėtas. Na, o šitie nauji bus. Čia jau Celsius. Man labai patinka Celsius. Jisai tikslesnis, čia stepper motor, aiškiau žingsnis motoriukas viduj. Bet šitie yra 40 metų atidirbę ir veikia, o šitie nauji kiniški ir nežinia, kiek jie veiks. Bet pabandyti galima. Dar čia privalumas, kad galima pasirinkti apšvietimo spalvą iš 7 ir dar toksai, nežinau, ar čia trūkumas ar privalumas, bet pajungimo ta fiškutė, jungtis, ten kaip siūliukai, ten tie kontaktai. O čia yra, du varžtai, prisuki kontaktą, su repliam užsuki ir viskas paprasta. Nusižiūrėjau, kad čia buvo išgręžta skylutė dugne, kad jeigu taip atsitiktų, kad pakliūtų vandens, kad tiesiog prisikondensuotų ar kas ten, kad išbėgtų. Tai čia irgi išgręžiau, nežinau ar matosi, bet išgręžiau mažą skylutę ir čia, ir čia. Tai va taip. Voltų irgi neliks, dabar skaitmeniniai paprasti voltmetriukai yra. Tai aš tą skylę panaudosiu kitam prietaisui. Taigi, iš senųjų liks būtinai kuro lygis, moto valandų laikrodukas. Na ir turbūt ir viskas. 2 šitie nauji prietaisai. Tai iš viso čia yra skylės 5. Tai va čia yra 4. Ir dar labai norėsiu aš gylio matuoklio. Tai dabar paprastas dalykas. Sudėti ir sujunginėti. Tiesa, dar 3 skylės yra indikacija, jeigu tepalo slėgis per žemas arba temperatūra per aukšta. Tai čia dar tokie papildomi, kurių nebuvo. Čia tie 3 buzeriukai, apie kuriuos kalbėjau, garsinė ir šviesinė indikacija. Kai po šios pirkau, atrodė, kad žymiai mažesni ir smulkesni, tai šiek tiek gal tikėjausi kitokių, bet dabar dėl to įgrėžiau gilyn, kad jisai paskęstų ten toj plokštėj. Kai jau tiek nedaug išlindęs, tai ne taip baisiai čia jis ir atrodo. Žinau, čia yra dar tokios guminės tarpinytės, bet aš turbūt jų gal nedėsiu. Tai be tos tarpinytės jisai dar giliau pasislėpė. Svarbu sulygiuoti, kad būtų horizontalus horizontas čia, nes ta panelė šiek tiek pasvirus iš šono iš tikrųjų. Iškilo. Jau matau vieną negerumą. Šitą prietaisiukui prispaus trukdys šitą plokštelę. Čia. Ir čia nėra taip lengva dabar pataisyti. Prietaiso apšvietimui bandžiau pakeisti iš kaitrinių lempučių ledinės. Bet jos, kai apvalių galų, tai šviečia labai siaurą spindulį pirmin. Tai nušlifuotas toksai galas padaro spindulį platų. Nuėmiau čia tą kraštelį, nufrezavau. Slėgis čia bus. Iš tikrųjų dvėjoju, ar čia kurą dėt, ar čia, nes šita dalis tai užstoja vairas. Taip kažkaip gailiai ta viena skylė atrodo, gal reikia
Nors laikinai dėta. Voltmetrą. Visai kitas reikalas. Na, aš elektrikas šiaip sau toksai. Tai užgaišau labai ilgai, bet lyg tai dabar viskas čia jau veikia. Galima būtų ir pabandyti. Kažkodėl iš temperatūros prietaiso dūmai rūksta. Na, kaip ir sakiau, čia kiniškas daiktas, bebandant išrūko dūmas ir jisai varodo taip po visą laiką. Dėl ko taip atsitiko, neaišku. Kitas veikia, pasitestuoja, nueina iki galo, o šitas ne. Nu, bandau dabar aš jį išdraskyti ir pažiūrėsiu, kas ten viduje jam atsitiko. Aišku, nieko aš ten nesuprantu labai, bet vis tiek įdomu. Gal aš ten sugadinau jį begręždamas. Nu, su mano žiniom, tai čia aš nieko nesuprantu. Aš matau, kad vat čia kažkas iškepė. Vat čia. Ne mano čia kaltė. Įdėjau seną, sujunginėjau viskas ir dabar lyg tai veikia jau šitie prietaisai. Na, voltų apšvietimas neveikia, nes neturiu lemputės. Bet pasirodo, tai reikia gerai, tik tai pasižiūrėt, ką turiu namuose. Turiu, pasirodo, lempučių nusipirkęs. Jungiam degimą. Jungiam šviesą. Šviesa veikia. Na ir dar galim pabandyti kokį nors aliarmą. Užsidariau liuką, įsijungiau šildymą. Na, mano tas visas daiktas atrodo vat štai taip. Iš jo išeina 3 laidai, juodas 0, oranžinis tai yra pliusas po spynelės, kai degimas įjungtas, ir geltonas tai yra apšvietimas, tai yra nuo tumblerio, bet kada galima uždegti. Na ir aišku, išeis dar 3 signalo į šituos lemputės 3 ir dar išeis signalai į viską, ką reikia. Tai reiškia ir į temperatūrą, ir į tepalo slėgį, ir į kuro lygį. Tai va taip. Kažkur atsirėmė. Reiks matyti eiti į suoliką pažiūrėti. Na tai teks man dar papiluoti štai šitą vietą. Na va. 1 ir 2. Na va, įgrūdau šiaip ne taip aš tą plokštę į vidų. Dabar jau jinai va, jeigu čia įjungtumėm degimą, tai jinai čia suveikia. Jeigu dar bandytumėm prijungti šviesą, pavyzdžiui, tai būtų štai šitai. Na ir tie mano kiniški tai turi tokią savybę gerą. Tokį, arba tokį, arba tokį. Geriausia, aišku, toks, bet man dar geltonas patinka. Bet kadangi visi tokie rausvi, tai nežinau. Tipo tokie turėtų būti.
Gal, nežinau. Žalias patinka, geltonas patinka. Geltonas labiausiai gal. Tai va, su šituo reikalu baigta. Dabar lauksime mes šitos dalies pabaigos. Sekanti dalis apie elektrą bus apie dešinę panelę.